Gerą dieną, jaunimas. Nu, kaip atlaikė dipą? Ar neįsilakstėt į šonus? Neriam į savaitės apžvalgą. Bitcoiniukas kai dėjo brūkšnį žemyn ir per trumpą laiką nuo 52 tūkstančių nukrito iki 42 tūkstančių dolerių kažkur. Kelios biržos neturėjo techninių problemų. Kainų neanalizuosim, nes naujienų šiandien turim nemažai. Tik užmeskim akį į praeitą laidą minėtą Fatcoiną. Tada kaina buvo 71 centas. Vienas iš tų retų projektų, kuris net po dipo įkalė savo naują all-time high, kuris buvo apie dolerį ir 18 centų. Sveikinu, kas užsipirkot, o visi laurai ir plojimai atitenka mūsų super slaptos Telegram grupės nariams, kurie rekomendavo šį dirbtinio intelekto projektą. Pakvietimas į grupę bus video prašyme. Varomi naujienas. Pagal Bybit likvidacijų trackerį paskaičiuota, kad apie 3,5 milijardo dolerių vertės treidų pozicijos buvo likviduotas per 24 valandas. Vienas bičiukas Reddite guodžiasi, kad prarado daug pinigų, nes įsivėlė į panic trading. Jaučiasi psichologiškai išsekęs ir jam jau kaupėsi ašarėlės, nors buvo pats sau pasižadėjęs holdinti. Auč, mano patarimas būtų, nebūk kito bičiuko. O pavyzdžiui, trečia didžiausia BTC piniginė vakar pasididino savo krepšelį dar 490 bitkoinų pagal šį vakar dienos straipsnį. Nors atėjus į šio banginio voletą, matom, kad rugsėjo 3 dieną buvo išsiųsta 1500 bitkoinų. Vakar grįžo 490, o šiandien dar įkrito 1465 bitkoinai. Dabartinis piniginės balansas yra 110388 BTC. Kol bus norinčių pradžiamokslių treidinti, tol tie banginiai ir toliau atiminės trupinukus ir auginsi savo balansus. Beje, yra netokių treiderių, kurie stebi banginių piniginės kaip ši ir kopijuoja jų veiksmus. Toliau, BBC trimituoja apie Bitcoin crashą jam patapus legalia atsiskaitimo priemonę El Salvadore. Labai tikiuos, kad nesupanikavot ir iš grupės narių pokalbių supratau, kad šaika visai neišsigando dipo, o kai kas net džiaugiasi ir apsišopino raudonom akcijiniam kainom. Kaip sakiau, aš jums tikrai pavydžiu, kad tiek daug naujienų puslapių, appsų yra. Bendruomenė stipriai paaugo, viens kitam patarė ir paprotina, jei pradeda kuris panikuoti. Next. NBA superžvaigždė Stefas Curry savo Twitterį prašo patarimų dėl kripto, nes ir jis jau ateina į šią rinką. Beje, jis jau nusipirko šią NFT beždžionę už 55 eterimus, kurią ir užsidėjo ant savo profilio foto. Sekantis Salvadoro prezidentas Bukele raportuoja, kad per dipo šalis nusipirko dar 150 bitkoinų ir iš viso jo holdina 550. Ukraina ir Bulgarija deklaruoja taip pat turintis bitkoinų, bet ten biški kitaip. Jie į skaičių įtraukia žmonių dirbančių valstybiniam organe turimus bitkoinus. Girdėjau gandų, kad ir Šiaurės Korėja turi nemažai BTC, bet čia nežinau kaip patikrinti, nes gali grėsti konslageris. Toliau Edvardo Snowdeno tweetas. Jis pasidalino kažkieno postu, kaip lengvai El Salvadore galima atsiskaityti kripto už maistą McDonald'e. Na, mano nuomonė, BTC nelabai ir skirtas kavos pirkimui, nes yra jų greitesnių ir su pigesniais atsiskaitimo mokesčiais kriptovaliutų. Anyway, Edvardas rašo, kad dabar antraštės spaus ir kitas šalis priimti bitcoiną, o pavėlavusieji tai padaryti gali gailėti savo sprendimo. Ir kitam straipsnyje rašo, kad Panamos kongresmenas Gabriel Silva pristatė kripto įstatymo projektą. Jis savo paskyroje Twitter'į jau užsidėjęs Laser Eyes ir laukia 100 tūkstančių už vieną BTC. Na, kaip čia jiem viskas klostysis, pamatysim vėliau, bet kripto įstatymo sėkla jau pasodinta. Toliau dar viena šalis. Naujas straipsnis šiandienos praneša, kad Ukrainos parlamentas siekdamas pritraukti investicijų priėmė įstatymą įteisinantį ir reguliuojantį kriptovaliutų turtą šalyje. Opa! Ukraina žada atverti kripto rinką verslams ir investuotojams iki 2022 metų. Ir jau čia nebe maža šalis, o 43 milijonų populiacija.
Brazilijoje Visa planuoja įdiegti kripto atsiskaitimus, kurie būtų pajungti prie tradicinių bankų sąskaitų. Nu, bet ir naujienų pasipylė. Beruoždamas info laidai jau turėjau kelias sukeisti, nes pilasi žinios kaip iš gausybės rago. Grįžtam į Redditą. Tikriausiai jau girdėjot, kad vertybinių popierių ir biržos komisija, tai yra SEC, jau atakoja ir Coinbase. Taigi pasižiūrim dėl ko. Pasirodo, už kelių savaičių startuoja jų skolinimų funkcija. Bus galima gauti 4% metinių palūkanų, kai šalies vidurkis bankų sąskaitose siekia tik 0,07%. Na, kurmiai, paskaičiuokim. Jei sąskaitoj guli pažmogelį per visą gyvenimą sutaupyti, sakykim, 100 tūkstančių dolerių, tai tradiciniam banke prikapsi vargingi 70 dolerių per metus. O jeigu tą 100 tūkstančių permesi į USDC, tai iš Coinbase per metus užaugs 4000 baksų. Skirtumas didžiulis, sakyčiau. Ir va čia jau bankam gali prasidėti problemytės. Coinbase gavo iš SEC laiškelį, kuriame jie šią skolinimo funkciją pavadino vertybiniu popierium. Coinbase CEO Armstrongas pasiteiravo, ką SEC turi omeny. SEC vietoj atsakymo reikalauja krūvas įrašų iš kompanijos ir parodymų iš darbuotojų. Dar Coinbase'ui buvo pagrasinta, jei bus paleistas šis lendingas, tai gali ruoštis teismams. Coinbase buvo užguiti be jokio paaiškinimo. Mačiau Ripple siuntę linkėjimus Coinbase'ui su prierašu sveiki atvykę į vakarėlį. Savo Twitter'į Brian Armstrong viską surašė iš savo pozicijos, jei norėsit, galit paskaityti prieš miegą. Dar apie Salvadorą, bet iš kitos pusės. Vietinis žmogelis rašo apie situaciją šalyje. Užvažiuoja biškien prezidento su visais įrodymais iš praeities straipsnių ir tweetų. Sako, kad Bitcoin įstatymas buvo priimtas per mažiau nei 6 valandas vėlai vakare ir kai kurie balsavo net nesubrasdami, kas tas Bitcoin. Bet prezidentas, naudodamasis savo populiarumu, sugebėjo visus įtikinti, kad tas BTC yra žmonių labui. Toliau rašo, kad šalis sunkiai atsigaudinėjo po pandemijos padarytų nuostolių, o Bitcoin infrastruktūra buvo sponsoriuojama iš pinigų nuimtų nuo švietimo ir sveikatos biudžetų. Ir niekas nežino informacijos, kaip buvo naudojamos lėšos perkant Bitcoino bankomatus, kuriant Chivo appsą ar visai šaliai išdalinant po 30 dolerių. Nes ši info įslaptinta. Pasirodo, nėra info net apie statybinės įmonės, kurios ir statė tos bankomatus. Sako, kad žmonės yra prieš bitkoino įvedimą, nes jie turėjo prastos patirties įvedant dolerį. Posto autorius rašo, kad šalies žmonės tikrai dar nėra pasiruošę naudotis kripto piniginėm. Taip, daugelis turi smartfonus, bet foto ir video padarimų jų žinios ir baigėsi. Vyresni net nežino, kaip atrašyti į e-mailą. Jis siūlo atskristi į kaimo vietovės ir pabandyti išmokinti vietinius, naudotis voletu ir two-factor authentication. Dar prideda, kad nesuprasti jo neteisingai, kad jis nėra prieš kripto, bet mano, kad viskas gerokai per anksti ir žmonių apšvietimas gali trukti ir porą metų. Va kokia puiki nuomonė iš vidaus. Oi, man pasidarė labai įdomu ir galvoju pats biškį pasikapstyti giliau. Taigi, tos Chivo voletus ir bankomatus Salvadorui padeda paleisti Meksikos kripto biržą pavadinimu Bitso. Šių metų gegužės pradžioj Bitso birža gavo 250 milijonų dolerių injekciją iš hedge fundo giganto Coutu ir investicijų firmos Tiger Global, o birželio gale jau pradėjo kalbėti apie bitkoino įvedimą Salvadore. Kažin, ar taip atsitiktinai tie milijonai prieš gerą mėnesį atplaukė į Bitso? Pasirodo ir Ripple yra investavęs į šią biržą, 2019 metų pranešimas. Bitso tarp valdybos narių turi vyruką vardu Ashish Birla. Jei atsimenat mano laidelę apie Ripple, tai jis buvo ten minimas. Nežinau, kažkaip viskas čia įdomiai susipynė. Norėtųsi ir giliau pasikapsyti, bet labai laikas deginas tokiem nardymams. Gal kada kitas syk. Toliau būtų bankų banko Standard Chartered visai įdomi ataskaita PDF faile. Ethereum'o investuotojo gidas. Jie vertina Ethereum tarp 26 ir 35 tūkstančių dolerių, kas būtų apie 10x nuo dabar. Kad ETH pasiektų jų įvertintą kainą, bitkoinas turėtų pakilti iki 175 tūkstančių dolerių. Rekomenduoju užmesti akį, paliksiu linką. Ir pabaigai žvilgtelkim į baimės ir godumo indeksą. Rugsėjo 7 dieną indeksas rodė 79, kas reiškia ekstremalų godumą.
Dabar po dipo biški supurtė, visi atsargesni ir skaičius rodantis 45 reiškia baimę. Veikia puikiai pasirodo šitas indeksas. Na, aš maloniai nustebau grupiai perskaitęs, kad kai kurie nariai atėjo į kripto, tik pradėjo klausyti mano laidelių. Parašykit komentaruose, jei ir jūs tokiu būdu atvažiavote į kripto. Paprašysiu pagalbos auginant kanalą, laikas ir subscribe'as būtų labai gerai, o jei prisijungsit prie Patreon'o, bus iš vis pasaka. Vienu žodžiu, ačiū, kad esat. Šiandien mano sakiniai baigėsi, iki sekančio karto ir bye bye.